Šis renginys tai yra antrus metus mūsų vykdomas renginys. Mes šią idėją iš tikrųjų parsivežėme būdami tarptautinėme projekte Baltef Estijoje, kai bendravome su savo bendraamžiais iš kitų universitetų ir jie mums tiesiog kaip ir pametė idėją padaryti galbūt tokio pobūdžio renginį, kai tinklas yra uždengtas nepermatoma plėvele ir komandos nemato viena kitos, nes iš tikrųjų jiems visai patiko šitas žaidimas, jiems buvo linksma, tai jie pateikė tokią idėją ir mums. Be abejo, mes ją labai puikiai priėmėm tą idėją, kad neliktum aklas prieš akademinį nesąžiningumą. Tai tiesiog toks kaip ir šūkis, devizas ar kažkas tokio įkvėpė tą mūsų idėją padaryti susietą su akademiniu nesąžiningumu. Atėjau čia iš puikų renginį, pažaisti tinklinio, nežiūrom, kaip ir stengiamės turbūt mes universitete nenusirašinėti. Aišku, yra visokių gandų, kad kiti ten slepia kažką po kišenėm, bet aš asmeniškai to nedarau, tikrai nedarau ir nieko neskatinu taip daryti. Manau, kad akademinis nesąžiningumas iš tiesų yra blogai, taigi nenusirašinėkim. Visko buvo iš tikrųjų, bet stengiuosi nenusirašinėti ir kitus paskatinu tai to nedaryti. Iš tikrųjų labai sveikintina toks renginys iš Vivat chemijos. Parodo, kad iš tikrųjų tai yra labai opi problema.